Žmonės kartais ar iš naivumo, patiklumo, ar iš noro kuo greičiau pasiekti kokį nors bent rezultatą imasi nieko nepagrįstų ir tokių net sveikų protų nelabai suvokiamų metodų, kaip pavyzdžiui, tai viena pacientė, kuri negalėjo susilaukti vaikelio, kažkur rado informacijos, kad gali padėti bičių įgėlimą išspręsti šią problemą ir jinai pradėjo aktyviai taikyti šį, švelniai tariant, absurdišką tikrai gydymo būdą, kuris gali būti pavojingas net ir sveikatai. Juk mes, kai 21 amžiui kalbam apie dirbtinį intelektą, apie įvairiausias inovacijas, visgi susiduriam ir su tokiais visokiais mitais, švelniai tariant. Bandom išnaudoti mūsų tą internetinę erdvę, nes iš tikrųjų šiais laikais internetas tai yra pasiekiamas ne tik didžiausiuose miestuose, bet ir mažiausiuose miesteliuose ir kaimeliuose, kur žmonės irgi nori būti ir sveiki, ir daugiau žinoti apie sveikatos palaikymą, apie ligų prevenciją, bet galbūt ne visada sugalvoja, kad jiems reikia nueiti kito gydytojo ginekologo, ne visada turi laiko arba galimybių. Mes kviečiame paskaitėlės, kurios yra absoliučiai nemokamos. Tiesiog žmonėm pakanka užsiregistruoti, parašyti, kad jie nori dalyvauti ir mes jų laukiam ir visada atsakinėjam ir po paskaitų visus iškilusius klausimus. Mūsų mergaičių ir moterų akademija sudaro 7 narės, gydytojos, akušerės, ginekologės arba šios specialybės rezidentės. Čia yra po visų darbų, po budėjimų, tomis dar keliomis liekančiomis valandomis skiriamas laikas. Vieną dieną gavom iš Ramintos laišką visos 7 su pasiūlymu. Merginos, ar norėtumėt prisidėti prie tokios iniciatyvos, kaip įkurti kažkokią asociaciją, akademiją, kuri šviestų visuomenę, mergaitės ir moteris. Ir iš tikrųjų vien tik gavau šitą laišką, perskaičius pirmą sakinį, net nebuvo jokių kilusių kažkokių dvejonių, kad gali būti kitaip ir sakau taip, tikrai taip. Nepaslaptis, kad šiom dienom gydytojas, medikas yra gan supriešintas su visuomenė, galbūt labai mažai tos informacijos, kas yra gerai padaryta, kiek yra pasiekimų ir laimėjimų, daugiau kažkokį iškyla konfliktiniai atvejai ir visuomenė, kuo toliau, jinai tikrai labai sunkiai prisileidžia ir pasitiki daktarais. Tai todėl norim parodyti, kad tikrai nėra baisu klausti mūsų. Mes nenorime būti tos griežtos gydytojos, kurios tarkim moralizuoja ar bando įpiršti būtinai savo nuomonę kažkokią griežtą, o tiesiog patarti būti tos draugės su tam tikru žinių bagažu, su pagristu bagažu iš tikrųjų, ne vien tik, kad iš kažkur sužinojau, iš savo patirties ir mokslinių straipsnių patarti moterim apie jų sveikatą, patarti jų rūpimais klausimais, atsakyti juos. Plaukų dažymas, lytiniai santykiai neštumo metu, skiepijimasis, visi ką valgyt, ko nevalgyt, ar kavą aš galiu gert ar negaliu gert. Ar galiu skristi lėktuvu, ar galiu sportuoti ir iš tikrųjų labai žmonės, iš tos, neturėdami gal galimybės prieiti prie tos tikrai rodymais grįstos medicinos, tų patarimų, jie labai apsunkina gyvenimą ir tą laukimo džiaugsmą tiek pačios moteris apsisunkina, tiek ir šalia esančiam žmogui tikrai tampa daug sudėtingų situacijų. Ir tada tas vaikelio laukimas tampa kažkokia didžiulė įtampa visus 9 mėnesius, nes jeigu čia tik tai mes kažkur pasijudinsim į vieną arba kitą pusę arba nusilakuosiu nagus, viskas, jau čia aš pakenksiu neštumui ir niekaip kitaip. Kvailų klausimų nėra ir tikrai klauskit, mes į viską atsakysim, nors ir atrodo gal į kokį ten kvailiausią, nesuvokiamiausią klausimą. Yra tokių atvejų, kada tiesiog pačios mergaitės bijo eiti pas ginekologą, skambina tarkim mama, prašo, kaip čia, aš nežinau, kaip čia jai pasakyti, aš nesakysiu, kad su tavim šnekėjau, bet tai kaip čia man dabar pasakyti, kad ateitų, kaip jau ir turėtų jo ateiti, bet jinai nenori,
kaip čia dabar padaryti, tai vat, kad nebijotų. Nesam baubai, kad nebūtina, tarkim, per tą pirmą apžiūrą mes pulsim, žiūrėsim, dar kažką darysim, bet pasišnekėti, ateiti, nuraminti, ko tikėtis, ko laukti. Didmiesčiuose ta informacija labiau yra priimtina, nežinau, plakatai, iliustracijos, televizija. O tarkim, kaip susiduri su pacientais iš mažesnių miestelių, tada tu supranti, kad tikrai yra labai liūdnas iš tikrųjų vaizdas. Dėl pačio viso suvokimo moters apie savo sveikatą, kaip galima pastoti, kaip galima apsisaugoti, kas yra mėnesinės, kaip tu santykių metu pastojama. Netgi taip. Pažeidžiamos grupės, na, jos iš tikrųjų yra labai kartais neatsparios, vat tai klaidingai informacijai, šarlataniškai net informacijai, nes jie yra pasimetę, jie jau nebežino, ko griebtis, nežino, kuo pasitikėti, o nori sulaukto rezultato. Ir tada, vat, na, suveikia toks kažkoks magijos principas, tarsi, vat, tas, kuris siūlo stebuklingą piliulę, stebuklingą gėrimą, tas yra jau geresnis negu ta va, tradicinės medicinos atstovas, pas kurį jie buvo. Patogiausias, greičiausias šaltinis tai yra internetas, interneto portalai, forumai, kur neretai patarimus dalina žmonės, kurie neturi jokio medicininio išsilavinimo arba kurie kaip tik na, dar ir kitą kartą specialiai stengiasi suklaidinti. Kitas informacijos šaltinis dažnai būna, kaip draugė, kolegė, bendradarbė darė, gėrė, tyrėsi. Bet šitoje vietoje reikia dar to nepamiršti, kad kiekvienas atvejis yra individualus. Kiekviena moteris yra individuali ir situacija yra individuali. Ir jūsų draugė galbūt yra jūsų geriausia draugė, bet tuo pačiu, kalbėdama, na, atrodo apie tokią pačią problemą, kaip jūsų, gal nai nepasakė pilnai visko, nes nenori atskleisti tam tikrų asmeninių arba gal jai, na, per skaudžių, per nepatogių pasakyti dalykų. Todėl ir jai buvo paskirtas tas ar vienoks gydymas. Vienas iš tikslų, kad organizuoti paskaitas, kurios būtų jau orientuotos tiksliniai mergaičių auditorijai, na, tam lytiniam švietimui pačių mergaičių. Ne metas yra kalbėti su moterimis apie vaisingumą, kai yra 30 metų moteris. Ir iš tikrųjų dėja yra labai didelis nepatogumas kalbėti su jaunomis mergaitėmis apie tą lytinį švietimą. Ir na, nereikia dar labai ir pamiršti tų biologijos pamokų panašiam dalykui skirtų pamokų, kai žinai, būna, na, apie lytinį švietimą jūs pasiskaitysite namie. Ir iš tikrųjų tai yra spragos, kurios paskui tęsiasi toliau ir kas jau apsunkina ir tolimesnį moterus gyvenimą. Kiekvienas atsakytas klausimas, kiekviena padėta išspręsti situaciją, kiekvienas paneigtas mitas, ir yra mūsų Mergaičių moterų akademijos maža pergalė.